Mūšis dėl Alepo vienas iš svarbiausių Sirijos opozicijos judėjimui. Šiuo metu būtent ten vyksta lemiamas mūšis prieš Sirijos prezidento pajėgas, kurioms iš oro talkina Rusijos aviacija. Damaskas tvirtina, kad Alepe opozicijos pajėgos patiria stiprų spaudimą. Rusijos naujienų agentūros skelbia, kad per pastarąsias kelias valandas Sirijos valdančiojo režimo remiamoms pajėgoms pavyko blokuoti net kelis opozicijos kovotojams gyvybiškai svarbius kelius, kuriais juos pasiekia ištekliai ir ginklai. Skelbiama, kad opozicijos kovotojai besipriešinantis tiek Asado valdžiai, tiek islamistams pagalba gauna tiesiogiai iš Turkijos. Džonas Kerry per susitikimą su diplomatais Romoje paragino Maskvą nutraukti apšaudimus, bent jau tol, kol Ženevoje vyksta taikos derybos. Sausio pradžioje, kaip įtariama, pabėgėlių iš Sirijos sūnaus peilio durių nužudyto lietuvio vaikino Armino palaikai grąžinti į Lietuvą. Mergaitė, kurią, kaip manoma, Arminas apgynė nuo 14-mečio Siro Achmedo užgauliojimų ir dėl to sulaukė keršto, buvo geriausia Armino draugė. Artimiesiams Arminas dar iki konflikto su Achmedu buvo prasitaręs, kad mokykloje yra pabėgėlių, užsiminė, kad jie yra konfliktiški. Švedijos policijos teigimu tarp Armino ir Achmedo buvo kilęs ne vienas konfliktas. Švedijoje baiminamas atvirai kalbėti apie su pabėgėliais susijusius sunkumus. Ketvirtadienį plūstels vėsesni orai, naktį temperatūra nukris iki 0-1 laipsnio šilumos. Įdienojus oras sušils iki 2 laipsnių, sniegą keis lietus.